Žalvaris rinktinės vadas. Reikia, sako, sulikviduotą bobą, tai tada švesim Velykas. Jeigu mes jūs nesulikviduojam, kurių karų lauko teismas nuteisė sulikviduoti, tai mes nešvesime Velykų. Pasimė įsivarį ir prie miškų ją likvidavo ten ant to paties kelių. Mes žinojome, kad ryta bus stribai. Tai mes vėl stovyklos pakėlę rytą anksti, atėjome lauk stribų. Netoliese apie pietus ateina virtiniai stribų iš Jankų. Na tai jų ten palikom vienur kitur gulinčių, o aš bėgu į kiemą ten tos bobos. Nugi kaip tik į tą kiemą įbėgo ir paskui žalvarį, o jisai vargšas guli pasirėmęs biskį su alkūne. Šį čia išgraukštas, didelį žaizdą, sprogstamos kolipos, jau jis paskutinį kvapą išleidžia. Dar prisimenu, kai pasakiau, o viešpatie, gal čia kad atpildas, kad prieš Velykas, gal čia kas, nežinia. Parsivežim jį, stovykloj buvo paliktas kapelionas Lilečius. Tas įsakė nupraust, karstą parnešt. Atsisveikinome, pamokslą pasakė, tu buvai vadas, koks turi būti, būsi amžiams pagerbtas. Sutemėjau. Ten užkasim laikinai, įsidėmėjom tą vietą ir parėjome. Netoli Griška būdžiau ir iš Žvirgždaičio tam tarpe Velykas švesti. Liūdnos Velykos buvo. Lėki sveika, mergyte mano, ramunė žiedų laimę burk. Man gi likimas partizano. Šiandieną čia, o ryt kitur, man gi likimas partizano. Šiandieną čia, o ryt kitur, paduok į savo ranką baltą, leiski pažvelgti į akis, ir valandėlė ta menka liks man brangiausia atmintis, ir valandėlė menka, liks man brangiausia atminti. Žalgirio rinktinės vadas Jonas Kleiza, žalvaris, žuvo 46 metų kovo 19 dieną Kirkiškės kaime. Jį pakeitė Jurgis Ilgūnas, slapyvardė Šarūnas, kuris irgi žuvo tų pačių metų rugsėjį Vilktrakio kaime. Po Šarūno mirties vadu paskiriamas Juozas Jasulaitis Turklys, kazokas, kuris taipogi buvo nukautas kitų metų sausio 1 dieną. Tada rinktinei vadovauti paskiriamas Vincas Štrimas Šturmas. Jis daug nuveikė stiprindamas rinktinę ir organizuodamas partizanų veiklą. Apygardos vadovybė jam suteikė puskarininkio laipsnį. Būdamas rinktinės vadu, Šturmas ėjo ir apygardos vado žvejo adjutanto pareigas. Žuvus žvejui, Šturmas perėmė vadovavimą Tauro apygardai, kol jos vadu buvo paskirtas Rymantas. 1948 balandžio mėnesį Vincas Štrimas Šturmas apsistojo atokioje partizanų rėmėjo sodyboje Kulčikų kaime. Čia buvo apsuptas, kovėsi, buvo sužeistas. Tačiau net ir su žalotom kojom jis sugebėjo palikti mūšio vietą ir nušliaužti apie 2 km lygį Juodišiaus alksnyno. Paskui jį nusiekė stribai su šunimi. Matydamas, kad neišsigelbės, Šturmas čia nusišovė. Kodėl mūsų taip daug žuvo? Mes nebuvome paruošti partizaniniam karui nepriklausomoj Lietuvoj. Mes tik tai karingumą tą įgyjome ruošdamiesi Vilnių atsimti. Jokio užsiminimo nebuvo partizaniniam karui tada. Ir iš vis mes paskui tokios taktikos nenaudojome, kad laikytis frontu. Kada jau nėra kur dingti, jau susiduri su kariuomene. Tada taip, bėgsi, neišbėgsi, reikia kautis. Ir būtent Tauro apygarda pradėjo visą centralizacijos procesą, kol dar buvo gyvas Antanas Baltusis Žvejys. Jis bandė sujungti aplink veikusias partizano apygardas į bendrą karinę vadovybę, BDPS. Čia galima ginčytis, kad čia Markulio primestas pavadinimas. Ten kas tai Skirkiškė, koks ten kaimas tarp Jankų ir tarp Barzdų. Na, ties metu buvo suėjimas, ten visi trys būriai, kuopa buvo. Sėdėjau ant suolo kambaryje naktį, atėjo kailiniuotas žmogus ir sako, kad atstovas iš Vilniaus, ten jau vadai tai pasakė. Na, tai jisai laikė paskaitą, kad reiškia gauname
žinių iš Amerikos, kad ateinanti vasara bus labai perkūnuota. Dundės graustiniai ir bitės pies, tai čia taip jau simbolinis. Vasara bus išvadavimas. O pasirodo, kagėbistų buvo planuota likviduoti vadovybę. Aš paskui tik tai sužinojau, kad tai čia tas išdavikas jau paskui vėliau, kai grįžau iš kalėjimų.